Atostogos Tuvalu. Fantastinės atostogos Tuvalu. Aš esu žvejys, iš tikrųjų nuvažiavau į Tuvalu, nes tenai upėse žvejoja. Mano pasikeitė draugas, jisai buvo išemigravęs, išvažiavęs, tenai gyveno, pasistatęs tokį namelį prie upės, sako, tu atvažiuok, mes padarysim tokias pramogas. Nes aš, sako, darau verslą ir kviečiu žmonės iš įvairiausių Europos šalių, kadangi tai yra Amerikos, pats puikiai žinot. Ir žinoma, kad mes tenai buvom pasirengę būti kokį mėnesį ir buvom. Žodžiu, saulė šviečia, geras oras, viskas puiku buvo pirmas dienas, o mėnuo yra ilgas. Ir kai mėnuo yra ilgas, tai žiūrėk, ir lyja Tuvalu, ir tu su valu žvejoji. Žvejoji, gerai leidi laiką, kimba žuvisi, dorados tenai gyvena ir iš tikrųjų kepėmės doradas, sudegė dorados. Žodžiu, kai daug žuvies yra, tai atrodo, kad jos ir gali ten. Mes kepėm šašlyką. Tokį skanų, kadangi ten gazelės auga, mes žvejojom, mano draugas yra medžiotojas. Nuėjom pamedžiot, pažvėjom ir pagavo mus be licencijos žvejojom, medžiojančius. Šiaip, aišku, tokie inspektoriai pakankamai griežti, taisyklės yra lengvos, nelabai sudėtingos. Todėl mes nesisukinėjom, bandėm į dugną kirtom tiesiai galvą. Ir po to, kai dugną kirti, gerą atsispirti. Ir atsispyrus, noriu pasakyti paprastai, mes pradėjom ten verslą kartu. Aš sakau, mes darykim turizmą tokį, tu į Europą, va, tai per mane veži čia žmonės, o aš sakau, į tavo Tuvalu. Gerai, pradėjom vežinėti. Lėktuvai stringa, labai sudėtinga, ten su visokiais rezervacijom. Bet aš profesionalas, aš labai kišius gerai duodu, vienur kitur tečiu. Ir vienur praėjo, kitur nepraėjo. Ten priklauso nuo šalies, nes vėlgi. O Lietuvoje tai lengva su kišiais. Tu, tai čia prieini, tai man Lietuvoje verslas klėstėjo labai, Tuvalu labai blogai. Jam nesiseka, aš vėlgi tą Tuvalu dažnai važinėju ir dabar vėl pasakoju savo geriausius įspūdžius. Pasistačiau ten tokį namuką, stataisi iš nedidelių rastelių, su žolė, uždengi stogą, dega greitai labai jau. Sudega, nes gaisrai sausa labai būna, ten yra sausasis sezonas, geras sezonas, šilta, nelyja, nieko. Šlapia patys, suprantat, šlapia, tai aišku, neša, nuneša čia kaip Kolumbija kokio ir taip toliau. Nu, Kolumbija, nelygo Argentina, čia Argentinoje, tai nekalbėsime apie tą Argentiną, tai nėra čia ką kalbėti, juk galvoju apie puikią Tuvalu. Žodžiu, jeigu jūs norėsit, iš tikrųjų aš kviečiu, galite apsilankyti, yra mano lankstinukai, ten sudėti, registruokitės geriau ranka. Aišku, galite rašyti ir elektroninius laiškus, aš skaitau, mes organizacija didelė, kokių mes 5, man atrodo, 1060 žmonių išvežė, iš visos Europos, iš Prancūzijos, iš Danijos nevežam, nes labai nemanau. Ir iš tikrųjų, Lenkų yra daug, populiacija didelė, tokie švirkštus. Bet gerai moka.